Nu, pasiskolinam buską ir prasidėjo. Dar neprasidėjo. Dar net geliau neprasidėjo, jau reikia vargt. Galėtų vėlis, blė. Tuoj palauk, blė. Kuro. Tai priemi, biškai, priemi, kyla. Ko jie nepraprašo? Kėjo, tu džiuvi šitie. Ką? Tu džiuvi šitie dalykai? Ne. Visi tokie? Per protektorių matai tiesiai. Taip, pohai, čia jie. Gerai yra. Nu, nu ką, paėsim kas. Nu, dabar matau ten laikas. Ok, busas done. Reikia priekabą dar pasimt. Kas jau dar? Sveiki, tai dar, dar penkis. Oi, net taip. Dar vien. Nu, beveik. Čia labai gerai. Einam palašyti, reikia. Ne. Anksčiau. Ne, dabar teks tau pakelt, žino, visą. Mhm. Paskubėjai. Tai jis nesilakys, reikia laikyti ranką. Pakelk šitą. Va. Nu matas, kad pakelingas. Važiam pasikraut dėviuko. Sveiks kėdai. Nu, tilpsi, ar ne? Deivi, žinai ką? Davai, aš pakelsiu priekį biškį. Aš priekabas priekį biškį pakelsiu, nes aš matau, dabar tu užvažinėsi tau klius lipas priekinis. Tai aš biškį prikelsiu, kad tau mažiau kliūtų, karatčiai. Pala, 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 biškį. Lipas dar kliūna. Tuoj dar pakelsiu biškį priekį. Dai, važiuok. Pala, stop. Dabar važiuok. Tiesiai. Važiuok, važiuok. O, gerai, gerai. Dar, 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 dar. Važiuok, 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 važiuok. Sustok biškį. Blet, žinau, gali būt, kad ratlankiai lėmsis abudu, tipo, nu, abiem ratlankiais, tipo, susigrūstų jisai, bet gali tau kantus nubraižyti ratlankio. Na, tipo. Čia tai visiškai prie pat. Nu, tipo, ant visiškai kitoj pusėj tas pats. Galim rizikuoti, žinai, bet aš manau, kad dėsim tam. Šiek vieno, vienas ablėtis. Čia, turėtų užtekt gal, ką žinau. Jam yra. Užteks vadinas. Tuoj, nuimsiu ką nors. Užstrigęs žiedas. Žemiu
žem, biškį de kairę, į kairę, tiesiai, davai, važiuok. Gerai. Biškį tą pusę, jo. Kėdas pakrautas. Vienas zapas kaip priekinės netopo. Galas pririštas, padangas viduj. Nu, plam žem. Busas pilnas. Atvažiavom, 9 valandos. Nieks neįleidžia. Nusikraut kėdą reikia. Nieko aišku nesimato. Nu, bet šeštadienio vakaras. Visai. Techas praeitas. Lapinės pavi. Dabar vienas dėjim penks. Vas reikia uždėti. Laukiam trefką. Kažkokia pakaitus, nes matai, čia buvo pas tai išslydę, ar ne? Ne. Tai gali būt, kad jinai biškė jau. Nes šiaip man ir pasmirdėjo mašinai. Ai, ne? Aha. Pala, čia bus nepažymėta, aišku, bet čia bus minus. Ai, čia pažymėta, čia pliusas. Variukai iš. Tai gali būt, kad jis dėl to ar pasilydė, kiek jam pizda. Šitas tilps tokio dydžio, ten kaip turėtų ten bakėtų. Bye bye. Variuk, eik iš čia. Eik bubyla. Bošas, mis. Žinai, nu, pradeda šitas remtis į šitą. Ir supranti, kad mes nelabai turim kaip jo... Turim, karači, palauk, tai baisa. Atradom, kad masės išingai bėda buvo. Reikėjo šaibūtę to apačią padėti. Nes judėdavo laidai, pradėdavo trailing. Kračiu. Dabar zaibys. Turėtų bent jau būti, tikiuosi.
Valandas įbėgs. Palėt.